Man atrodo, kad jūs esate labai filosofiška asmenybė. Tai labai gerai. Tai palengvina gyvenimą. Žiūrėti šiek tiek kitaip. Negalėčiau teikti, kad muzika yra gyvenimas. Muzika tarsi paralelinis pasaulis, pasakojantis apie mūsų pasaulį. Nežinau, kaip paprastai pasakyti. Gyvenimo tikslas nėra muzika. Muzika galbūt padeda būti geresniu žmogumi, o tai yra svarbiausias dalykas. Manau, kad santykiai pats sudėtingiausias dalykas gyvenime. Šioje sferoje visi esame dalyviai. Suspindėti profesijos srityje nuostabu, bet klausimas, o kokia prasmė? Gerai, pasiekė aukščiausią karjeros tašką. O kas tuomet? Ar sutinkate, kad tik geras žmogus gali būti geras muzikantas? Taip, bet ne visada tai būna. Yra puikių muzikantų, kurie yra pašlemėkai. Galbūt, žinau. Manau, kad jie neturi geros širdies, neužlipsiant visų laiptelių. Tikiu tuo. I believe in that.